Po maždaug 40 minučių bus žaidžiamas ir finalas Manijos moksleivių krepšinio lygoje tarp Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtinių ir jaunųjų Saboniukų. O dabar dar reikia sužaisti ketvirtąjį kėlinį Klaipėdos Vlado Knašiaus krepšinio mokyklos auklėtiniams, kurie įspūdingai pradeda ketvirtąjį kėlinį. Dar vienas tolimas metimas, nebebuvo pasirinkimo. Privalėjo mesti Mantas Montvila ir tą padarė itin sėkmingai, 71-47, panašu, kad užmynęs liniją metė Montvila, o po to kovoje dėl kamuolio prasižengė ir Jesionis. Na, jau atrodo sudėjo ginklus komandos treneris. Vilniaus krepšinio mokyklos vyriausias treneris Vytenis Tupčiauskas, nes aikštėje ir tie krepšininkai, kurių galbūt ir nebūtų, jei skirtumas nebūtų toks didelis šiame susitikime. Šansas klaipėdiečiams, nepataiko dabar Grikštas, be jo aikštėje Chatkevičius, Montvilas, Aprikinas ir Budrys. Vilniaus penkete, Okmanas, Romanovskis, Jesionis, Pipiras ir Uselis. Gražiai nugesinta varžovo ataka. Tačiau su kamuoliu lieka vilniečiai. Jie turi minus 24 taškus ir 8 minutės 45 sekundės iki šių rungtynių pabaigos. O tada mes jau galėsime oficialiai pasveikinti klaipėdečius iškovojusius trečiąją vietą. Na, turbūt nėra ką daug ir pasakyti apie tokius momentus, apie tokius epizodus. Žydrūnas Jurgutis po ilgos pertraukos grįžta į aikštę, tačiau dar dar kartą į Šarūno Marčiulionio krepšinio akademiją, ten, kur tęsiasi Manijos moksleivių krepšinio finalo ketverto varžybos. Vakar 4 pusfinaliai, šiandien 4 finalai. Du mažieji, du didėjai, Saprikinas, atmestas kamuolys Petkevičiui, na ir Žydrūnas Jurgutis. Ilgą laiko dalį sėdėjęs ant atsarginių suolo, čia labai gražiai dabar suklaidino savo varžovą. Ir 14 tašką pelno Justas Grįžtas. Na, jeigu dar ir yra tokių nors įdomesnių klausimų, tai ar klaipėdiečiai sugebės pasiekti 100 šiose rungtynėse. Tą padaryti jiems nebus lengva, tačiau tą padaryti jiems yra įmanoma. 27 taškų trūksta iki šių rungtynių pabaigos. Tomas Romanovskiui skirų. Tai komandas skiriantis 24 taškai. Haroldas Aprikinas. Perdavimas į dešinį kraštą. Na, o iš žaidėjo vaidmenį Mantas Montvila. Dėja ataka į pabaigą, na ir turėjo laisvas Haroldas Saprikinas, tačiau jo nepamatė komandos draugai, 5 sekundės iki atakos skirto laiko pabaigos. Reikia greit galvoti apie atakos pabaigą, na ir labai sunkiai sekėsi įsimesti kamuolį, lygiai taip pat sudėtinga jį buvo išmesti ir į krepšį. Rezultatas nesikeičia, na ir jei prieš porą minučių dar kalbėjau apie klaipėdiečių galima 100 taškų šiose rungtynėse, tai dabar aišku, kad to 100 tikrai nebus. Laisvas Okmanas nepataiko iš tolimos distancijos, kamuolį atkovoja Giga ir vėl priverčia prasižengti savo varžovą. 6 taškai ir 11 atkovotų kamuolių. Jis yra vienas iš dviejų tiek sirgaliams, kurie čia susirinko, kad komanda, kuri garbės ir žaidžia iki rungtynių pabaigos, yra tiesiog būtinas dalykas. Dar šansas vėl Klaipėdos Knašiaus mokyklos auklėtiniams ir savo šansų jie pasinaudoja. Mantas Montvila 3 taškai į varžovų krepšį ir 12 taškų jau Montvilo sąskaitoje. Visai neprastas rezultatas. Na ir aišku, tai taip pat vienas ekipos karių, kurie prisidėjo prie bronzos apdovanojimų
Manijos moksleivių krepšinio lygoje. 22 taškai skiria komandos dabar. Haroldas Aplinkinas, na, vis prašo ir prašo komandos draugų užtvarų. Čia metimas iš vidutinės distancijos ir Montvila pelnė 14 tašką. Na, o Vilniaus ir Vilniečių treneris, na, turbūt ir paprašė, kad jo auklėtiniai žaistų iki galo. Dėl garbės panaikinti 24 taškų deficitą per 5 minutes veikiausiai nepavyks, tačiau persvarą sumažinti tikrai yra įmanoma ir tai yra pageidautinas dalykas. Galimybė klaipėdiečiams. Na ir štai. Iš arti pasitinka varžovai Haroldas Aprikina, tačiau šis super sudėtingu metimu sugeba pelnyti 2 taškus ir dar priversti prasižengti Gytį Brazauską, kuriam tai yra jau trečioji asmeninė pražanga. Na, o Haroldas Saprykinas pelnė 21 savo tašką. Nebejotinai naudingiausias šių rungtynių žaidėjas, tačiau prisiminus vakar nesėkmingą dieną, sunku pasakyti, ar jis pateks į simbolinį penketą. Išrinkta. Ir šiame susitikime Vilniečiai meta baudas 65% tikslumu, 19 iš 29. Na, o negaili, visiškai negaili savo varžovų Vilniečiai. Gytis Brazauskas prasižengė trečią kartą. Na, ir du baudų metimai. Tik vienas prasižengimas. Dabar tik vieną, tik kitą krepšį besiginant. Bus baudžiamas 2 baudų metimais. Pataiko Mantas Montvila per pirmąją rungtynių dalį nesugebėjęs pasižymėti taškais, nebuvęs tarp rezultatyviausių. Antroje rungtynių daly kaip reikiant įsimėti ir dabar jo sąskaitoje jau 16 taškų, bei jis tampa antru pagal rezultatyvumo krepšininku šiose rungtynėse. Kalbant apie abi komandas, Tomas Jasionis iš po krepšio 2 taškais mažina savo ekipos atsilikimą, o po to iškart pražanga. Na, jei dabar jau neleis kamuolio normaliai įsimesti Vilniečiai ir bus klaipėdiečiai stabdomi pražangomis, mes su baudos metimu nebejoju per tas likusias 4:34 matysime labai labai daug. Na, tik įsivokimą, kokių tikslų yra dabar prasižengiama. Jį galvoja, kad pavyks atlošti vaką. 2 taškai. Balukonis, dar vienas žaidėjas, netaip seniai pasirodęs aikštėje ir dabar pelnės taškus. Erlandas Balukonis, žemiausias krepšininkas esantis aikštėje, o čia klaipėdiečių ataka, gražus perdavimas po krepšiu ir Dainius Katkevičius iš po krepšio brėžia dar vieną brūkšnį ties 27 taškais. Pražangas Aprikinui 4:88. Na ir šį kartą išvengė klaidos, išvengė pavojingo varžovų spaudimo klaipėdiečiai ir po to, kai jau 14 sekundžių kamuolį valdė Klaipėdos krepšininkai, Balukonis, Erlandas Balukonis prasižengė pirmą kartą ir prie baudų metimo linijos Mantas Montvila. Galimybė dar labiau priartėti prie to 100 taško. Labai daug baudų metė klaipėdiečiai šiandien. 10 taškų iki 100 trūksta klaipėdiečiam. O Vilniečiai ir vėl nepataiko, tačiau kaip susigražina kamuolį ir kaip nesugeba pataikyti iš po krepšio 12 numeris. Visai neblogai šiandien žaidęs Norbertas Giga. Klaipėdiečių kontraatsakymas. 2 taškai, 92-64. 28 taškai skiria komandas. Ir 2 minutės 25 sekundės leidžiančios tikėtis, kad tas 100 bus pasiektas. Na, dabar sėkmė lydi Erlandą Balukonį.
jam atitenka kamuolys po krepšiu ir vėl pelnyti du taškai. Žydrūnas Jurgutis niekur neskuba dabar. Ar bus samoningai prasižengiama ar ne. Taip lyg ir bando imituoti Balukonis pražangą, nepavyksta prasižengti, o iš toli meta ir pataiko Žydrūnas Jurgutis. 9